Radiocentro video. Iki tavęs buvo trys dalyviai. Kol kas pirmas yra Mantas Katleris, 30 sekundžių. Antroji vietoj džiazų, trečioji Jurijus Smoriginas. Tai kaip manai, kiek tu galėtum vat, sekundžių? Aš jau kopiuosiu, kodėl tu manai? Nu palauk, atsipalaiduok, viskas yra ok, viskas gerai. Aš nežinau, žinok, man būtų greit, aišku, matyti prieš save laikmatį, bet dėja turbūt, kadangi viską palieku, tai va čia internetas gal yra, tai aš pasijungsiu, žinai, kokį nors timerį. Tu susijaudinsi, žinai. Aš nesusijaudinsiu, man, žinai, kaip meditatyviai veiks. Aš kaip tik praeitą savaitę su Giedre kalbėjau, kad na, kaip fainai, kai jie nemato, kiek turi jau įvykdę, žinai, kietų sekundžių, o dabar tu kažkaip bandai pakeisti viską, ne? Nubraukt mano visas taip, viltis. Aš dirbu, aš jau einu pro kategoriją. Vytautai. Taip. Nu, neieškok. Gerai. Nerodo flešą. Nu, gerai. Nu, gerai. Tai žodžiu, po mano pasakymo 3-2-1, tu sakai ilgą po... Ta pačioj tonacija ir galima po... Oi, čia jau kaip tu gali visą mono spektaklį atlik, žinai, jeigu tu gerai. Nori. Okay. Tai jeigu tu pasiruošęs. Taip. 3-2. Oi, pala, kur aš čia? Išgazinu, atsiprašau. Tai va, aš galvoju. Susijaudinau ir aš. Gerai. 3-2-1. Po... Atsiprašau, prajuokinu. O, vieš patėliau, po ketvirtos. Įsijunk gerą nuotaiką. Radio Centras.